Taigi, sveiki visi, šiandien kalbėsim apie tai, kaip uždirbti 1000 eurų kuo greičiau su FM World kompanija. Tai tikiuosi, kad jūs esate jau su FM World kompanija ir sėkmingai galbūt ką tik pradėjote dirbti, galbūt jau kurį laiką dirbate su mūsų kompanija ir galbūt norėtumėte būtent sužinoti, kaip greičiausiai galima uždirbti 1000 eurų per mėnesį. Taip? Tai ką padarysiu, pasidalinsiu su jumis ekranu ir tada parodysiu šiek tiek skaidrės, kurios galbūt jums duos lengviau suprasti, kaip jis tai turėtų būti. Tvarkoje. Vengiam šitaip, padarom čia šitaip. Ups. Mano pelytė dingo. Tvarkoje. Taigi, kaip mes uždirbam su FM World kompanija? Na, su FM World kompanija mes uždirbam dviem būdais. Pirmas būdas – tai pardavimai. Aiškia, mes tapę kompanijos FM World verslo partnerių, galime pasiūlyti produkciją savo draugams, pažįstamiems, bandradarbiams, žodžiu, draugams Facebook'e, internetu ir panašiai. Ir visi žmonės, kurie įsigyja iš mūsų produkciją, mes perkam iš kompanijos kaip verslo partneris su nuolaida, reiškia, verslo partnerio kainą perkam, o iš mūsų klientas perka katalogo kainą, kliento kainą, taip? Ir reiškia, skirtumas lieka mums. Ir tas skirtumas vidutiniškai yra apie 30% būtent nuo produkcijos. Na ir antras būdas, kaip mes uždirbam su FM World kompanija, tai komandinis bonusas. Taip, ir kompanija suprato labai labai seniai, kad yra kur kas lengviau 100 žmonių parduoti po vieną produktą, negu vienam žmogui parduoti 100 produktų. Dėl to kompanija būtent jum atlygina už tai, kai jūs rekomenduojate šį verslą kitiems žmonėms. Tai vėlgi, kiek jūsų draugų, pažįstamų, bendradarbių, klasiokų, universiteto draugų ir panašiai tarpe yra žmonių, kurie galbūt norėtų papildomai užsidirbti. Turbūt ne kiekvienas iš jūsų turite pažįstamų, kurie norėtų papildomai užsidirbti. Ir jiems jūs galite būtent parekomenduoti prisijungti prie FM World kompanijos, bet jie prisijungs būtent į jūsų komandą. Reiškia, su tokiu būdu kompanija tada gale mėnesio jums sumoka ne tik tai už jūsų pačių atliktą darbą, bet taip pat sumoka procentą būtent nuo visos jūsų komandos apyvartos. Reiškia, tie žmonės, kuriuos jūs pakviečiate, ir tie žmonės, kuriuos jie pakvies, ir tie žmonės, kurie jie pakvies, ir taip toliau. Reiškia, kuo didesnė jūsų kompanija, komanda ir kuo daugiau produkcijos ta komanda nuperka iš kompanijos per mėnesį, tuo daugiau jūs gale mėnesio gaunate būtent to komandinio bonuso. Nes būtent jeigu jūs nebūtumėt pakalbėję su tai žmonėm, tie žmonės net nežinotų apie mūsų kompaniją. Dėl to kompanija jums atlygina būtent už tą rekomendaciją. Tai ar jūs rekomenduojate produktus kitiems, ar jūs rekomenduojate verslo galimybę kitiems, jums kompanija už tai atlygina. Taigi pažiūrėkime, kaip galėtume mes uždirbti tą 1000 eurų. Tai visų pirma, pasižiūrėkime, kaip tai galėtume padaryti iš pardavimo. Galbūt jūs mėgstate prekiauti, galbūt jūs turite talentą ir turite daug galbūt pažįstamų ar internetu mokate gerai dirbti ir tokiu būdu nusprendėte paprekiauti produkciją. Taip? Taip, pirmas variantas yra Pure kolekcijos kvepalai. Taip, tai čia mes turim va, tokį buteliuką, to aš jį išpakuosiu. Taip, tai yra 50 ml kvepalai vyrams arba moterims, taip. Ir tokį, nuo tokio buteliuko, pardavę tokį buteliuką kvepalų, mes uždirbame 4,50 €. Taip. Reiškia, norint uždirbti 1000 eurų per mėnesį iš tokių, būtent parduodant tokius buteliukus, mums reiktų per mėnesį suprekiauti apie 220 buteliukų. Taip. Kas, nesakau, kad yra neįmanoma, bet tai jau reikėtų gerokai padirbėti, kad suprekiauti 200 buteliukų per mėnesį, ar ne. Taip? Tai yra pirmas variantas. Taip? Aišku, mes turim virš 700 produktų, tai aš čia tik kelis pavyzdžius turėsiu jums. Sekantis variantas – UT kvepalai. UT kvepalai atkeliavęs tokia dėžutė. Taip? Ir čia mes turime būtent tą buteliuką kvepalų. Ir nuo UT kvepalų buteliuko mes uždirbame 25 eurus. Taip, reiškia, parduodam vieną tokį buteliuką, mes uždirbam 25 eurus. Taip, reiškia, norint uždirbti 1000 eurų per mėnesį, mums reikėtų per mėnesį parduoti 40 tokių buteliukų. Reiškia, 10 buteliukų per savaitę. Taip, tai yra antras variantas. Na ir paskutinis, trečias variantas, kurį parodysiu, tai yra Nutricode maisto papildai. Taip, reiškia, jie atkeliauja tokioje dėžutėje. Taip, aukštinkojam laikau. Nutrikaut maisto papildai. Ir mes, būtent nuo tokios pavyzdžiui, yra mėnesiui pakuotė. Šitas yra Slim Extreme, jisai yra būtent žmonėm, kurie nori mesti svorį. Jisai ką daro, jisai mažina apetitą
ir mažina būtent poreikius visokiam valgyti saldžius visokius dalykus ir taip toliau. Na ir nuo tokios pakuotės, mėnesinės pakuotės, sakykim, klientas iš jūsų įsigyja, vienam mėnesiui pakuotę NutriCode, jūs uždirbate 20 eurų. Tai reiškia, jeigu jūs norėtumėte uždirbti 1000 eurų per mėnesį iš NutriCode produktų, tai jums reikėtų 50 tokių pakuočių per mėnesį parduoti. Taip? Kas vėlgi nėra neįmanoma, bet tiesiog reikėtų gerokai padirbėti ir parodyti tą produktą dideliam kiekiu žmonių. Taip, ar fiziškai, ar per internetą, panašiai. Taip, reiškia, tai būtų iš asmeninių pardavimų. Bet dauguma iš jūsų turbūt jau turite darbą, kurį dirbate kiekvieną dieną, ar ten nuo pirmąjį iki penktąjį ir panašiai, ir jūs turbūt neturėtumėte visos dienos, kad galėtumėte eiti prekiauti produktus. Taip, reiškia, jūs tada ieškote galbūt būdo, kaip vėlgi uždirbti tą 1000 eurų, bet ne patiems fiziškai einant prekiaujant produktus kiekvieną dieną. Tada reikia žiūrėti į komandinį bonusą. Kaip galime uždirbti statydami komandą. Tai čia yra pavyzdys komandos, kurią jūs galėtumėte pastatyti, kad uždirbtumėte 1000 ir daugiau iš tikrųjų negu 1000 per mėnesį. Tai kaip ta komanda atrodo? Kaip čia matote šito diagramoje? Viršuje esate jūs, ta žmogeliukas, taip? Ir po jumis, jūsų komandoje, yra 6 grupės, taip? 6 grupės ir kiekvienoje toje grupėje, kaip matote, yra 5000 taškų. Reiškia, kiekvieną kartą, kai jūs nuperkate produktą iš kompanijos, arba kai nuperka produktą iš kompanijos jūsų komandos narys, jūs gaunate už tai taškus. Taip, pavyzdžiui, Pure kolekcijos buteliukas jums duoda 29 taškus. Utique kvepalai jums duoda 250 taškų. Taip, NutriCode maisto papildai jums duoda 200 taškų. Ir panašiai, reiškia, ar tai būtų valiklis, ar tai būtų skalbimo priemonė, ar tai būtų kavos pokelis, ar tai būtų arbatos pokelis, ką be jūs nupirktumėte iš kompanijos ir ar jūsų komandos nariai nupirktų, jūs už tai gaunate taškus. Tai būtent šitam pavyzdyje, reiškia, yra 6 grupės po 5000 taškų. Tai gali būti, ta grupė gali būti vienas žmogus tiesiog, kuris padarė 5000 taškų, arba tai gali būti žmogus, po kuriuo dar yra žmonių ir po juo dar yra žmonių ir panašiai. Taip, tai gali būti visa grupė žmonių. Taip, bet reiškia, jeigu jūs pastatote tokią komandą su 6 grupėm, kuriuose yra, kiekvienoje grupėje yra minimum 5000 taškų, ten gali būti daugiau, vienoje grupėje gali būti 6000, kitoje 7000, neturi reikšmės, bet bent jau 5000 taškų, jūs visų pirma, pasiekite 21% lygį mūsų kompanijoje, kas reiškia, kad jūs uždirbate apie 900 eurų iš kompanijos už komandinį bonusą. Taip, reiškia, už jūsų komandos padarytą apyvartą, su tokia struktūra, jūs gaunate 900 eurų bonusą. Bet šiuo metu taip pat yra papildoma skatinamoji programa, kuri vadinasi Welcome Home. Taip, ir būtent jeigu jūs pastatote tokią struktūrą su 6 grupėmis po 5000 taškų, jūs priedo prie tų 900 eurų, dar gaunate papildomą bonusą 500 eurų. Ir tai nėra vienkartinis bonusas, tai yra kiekvieną mėnesį. Jeigu sekantį mėnesį jūsų komanda vėl padaro po 5000 taškų 6 grupės, jūs vėl gaunate tą bonusą. Ir jūs jį gaunate kiekvieną mėnesį. Taip, reiškia, tokiu būdu tai yra vėl papildomi pinigai. Reiškia, bendroje sumoje uždirbom 905 eurus komandinio bonuso, plus gavom 500 eurų premiją už Welcome Home paskatinimo programą. Reiškia, bendroje sumoje mes uždirbom dabar 1400 eurų per mėnesį. Taip? Bet tai yra ne iš mūsų asmeninių pardavimų, bet iš mūsų visos komandos atliekamo darbo. Taip? Taigi, jeigu kiekviena ta grupė turi padaryti po 5000 taškų, ką vėlgi jiems reikėtų padaryti, taip, kad kiekviena ta grupė tokius taškus, tiek taškų padarytų, taip, tai vėlgi galim pasižiūrėti tos pačius pavyzdžius. Jeigu imam Pure kolekcijos buteliukus, 5000 taškų, tai yra 173 buteliukai, taip, tai reiškia, jeigu toje grupėje, sakykime, yra 10 žmonių, tai tie 10 žmonių turi per mėnesį suprekiauti po 17 buteliukų. Jeigu kiekvieno iš tų grupių yra po 10 žmonių, tai reiškia 6 grupės po 10 žmonių, reiškia viso jūsų komandoje turi būti apie 60 žmonių, taip, jeigu kiekvienas parduoda po 10 buteliukų. Jeigu vėlgi imam Utique kvepalus, kurie duoda 250 taškų, tada kiekviena ta grupė po 5000 taškų turi suprekiauti po 20 buteliukų per mėnesį. Tai vėlgi, jeigu toj grupėje yra 10 žmonių, tai tie 10 žmonių turi po 2 buteliukus parduoti per visą mėnesį, taip.
Reiškia, tokiu būdu, kai yra didesnis kiekis žmonių, reiškia, mažiau kiekvienam žmogui reikia daryti. Kur prieš tai žiūrėjom, kad jums reikėtų pačiam asmeniškai suprekiauti didelį kiekį produktų, sakykime, Pjorten ar 200 buteliukų pačiam. Kai dirba visa grupė, išsidalinant ant kiekvieno žmogaus, jau nereikia tiek daug padaryti. Ir vėl, jeigu įmam Nutricode duoda 200 taškų, reiškia, kiekviena grupė turėtų parduoti 25 pakuotės per mėnesį. Tai jeigu toj grupė yra vėlgi 10 žmonių, tai yra po 2,5 pakuotės per mėnesį. Taip? Reiškia, su tokiu būdu jūs statydami savo struktūrą, statydami savo komandą, kviesdami žmonės į verslą, ne tik tai padedate jiems užsidirbti papildomai, reiškia, pasidalindami tą verslo galimybę, jūs tam žmogui suteikite galimybę vėlgi uždirbti tokius pačius papildomus pinigus kaip ir jūs, bet tuo pačiu jūs, aišku, savo padedate, kadangi jums kompanija atlygina už visą jūsų komandos apyvartą. Ir vėlgi, grįžtant prie šitos struktūros, tai jeigu jūs nusprendėte statyti tokią komandą, kad uždirbtumėte būtent tą 1400 eurų per mėnesį papildomai, reiškia, jums reikėtų 6 grupių, lygiai taip pat kiekvienas tas iš 6 žmonių, kuriuos jūs pasirašote, jūs jį galite išmokinti daryti tą patį, taip? Jeigu kiekvienas iš tų 6 žmonių irgi pasikviečia po 6 ir stato 6 grupės, jis taip pat turi šansą uždirbti tuos pačius 1400 eurų, taip? Reiškia, galimybė nėra tik tai jums. Kiekvienas jūsų pakviestas žmogus į verslą gali daryti lygiai tą patį, irgi statyti 6 grupės ir irgi uždirbti 1400 eurų per mėnesį, taip? Greitis, per kurį jūs pasieksite šitas pajamas, priklauso tik nuo jūsų. Priklauso nuo to, su kiek žmonių jūs pasidalinsite tą verslo galimybę ir kaip greitai, taip? Reiškia, vienas žmogus gali pakviesti po vieną žmogų į mėnesį galbūt. Kitas žmogus pakvies po vieną žmogų į savaitę, kitas pakvies po vieną žmogų į dieną ir taip toliau. Taip, reiškia, kuo daugiau žmonių jūs pakviesite į verslą, tuo greičiau jūsų komanda auks ir tuo greičiau jūs galite pasiekti tas pajamas. Taip, tai vienam žmogui gali užtrukti mėnesį, kitam 3, kitam 5 ar 6 ir taip toliau. Taip, reiškia, tik nuo jūsų priklauso. Sėkmė tinklinį rinkodaroje iš tikrųjų yra pašnekėti su kuo daugiau žmonių per kuo trumpesnį laiką ir jiems pasakyti kuo mažiau. Reiškia, nepersistengit. Kartais mes persistengiam, mes norime įtikinti žmonės prisijungti prie mūsų verslą ir tada mes paprasčiausiai persistengiam. Viskas, ką jums reikia daryti, tai yra rušiuoti žmonės. Klausti, ar tave domintų papildomos pajamos? Nedomina, tvarkoj, sekantis. Tave domintų, tvarkoj, ateik parodysiu kaip. Ir kaip mes parodom? Tiesiog parodom video, ar ne? Vietoj to, kad pasakoti ar bandyti išmokti visą prezentaciją, jums tiesiog reikia atsisėsti su žmogum ir parodyti prezentacijos video. Taip? Video yra apie 15-16 minučių, jie peržiūrė tą video ir tada jie gali nuspręsti, ar juos domina toks būdas užsidirbti papildomai, ar jų nedomina. Taip, jeigu nedomina, sekantis, taip, žmonių tikrai nepritrūks. Mes turime labai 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 daug žmonių, milijonai, milijardai žmonių, taip, jums tiesiog reikia juos kalbinti, dalinti su jais tą pačią galimybę, kurią jūs dabar turite ir tokiu būdu jūsų komanda pradės augti ir jūs pradėsite uždirbti tuos pinigėlius, kuriuos jūs norėtumėte uždirbti, taip. Tai va, toks iš tikrųjų mūsų trumpas šiandien mokymas, tikiuosi buvo naudingas, tikiuosi jūs dabar turite geresnį supratimą ir geresnį idėją, kaip tos pinigėlius mes galime uždirbti, kaip galime jos pasiekti. Jeigu turite kažkokių papildomų klausimų, galite susisiekti su manim, mano vardas Gediminas Grinevičius, tai jeigu eisite į Facebook ar panašiai, tiesiog įveskit Gediminas Grinevičius ir mane pamatysite ten po vandeniu tokį. Ar tiesiog susisiekite būtent per mūsų komandos Facebook puslapį ar panašiai. Ir aišku, paaiškinsim, padėsim visai kaip tik tai įmanoma, jums būtent pasiekti tos gerus rezultatus. Sakykime, jeigu jūs ką tik pradėjote verslą ir nesate labai savim pasitikintis, galbūt nežinote daug ko apie verslą, nes galbūt tik šiandien jūs užsiregistravote į komandą ar prieš porą dienų, nieks negali tikėtis, kad jūs viską žinosite apie šitą verslą. Dėl to dirbkite su savo sponsorium, taip, su žmogum, kuris jūs pakvietė į verslą. Sakykime, jeigu jūs kažkam pristatote verslą ir tas žmogus turi klausimų, skambinat per Skype, pavyzdžiui, savo sponsoriui, ar per Facebooką, ar per Viberį, ar per WhatsApp, ir klausia tų klausimų, duodat žmogui, klausia tų klausimų, sakot, va, klausk mano sponsoriaus, tas žmogus, kur kas ilgiau už mane yra versle, taip, ir lygiai taip pat vieną dieną jūs atsakinėsite kažkieno kito klausimus, taip, iš jūsų komandos. Tokiu būdu nereikia visko iškart išmokti, nereikia būti labai daug patirties turinčiam ar panašiai, reikia tiesiog nebijoti žmonių, kalbėti su žmonėmis, dalinti šitą superinę galimybę būtent užsidirbti papildomai ir pradėti statyti savo komandą, pradėti kurti savo klientų ratą ir tikrai pradėsite uždirbti neblogus pinigėlius. Tvarkoj,
Nematau jokių klausimų. Jeigu turit kokių klausimų, galite juos parašyti į čatą. Čato dėžutę turėtumėt matyti dešinėje pusėje. Jeigu juos nematote, tai paspauskite ant burbuliuko, kur parašyta čat. Ir ten galite parašyti, jeigu turite dar kažkokių klausimų.